Ko toks tylus? Ai, šitą nerandu savo jodos skarbelės, pamenėje? Ne, visiškai. Bet tau gin labai patiko. Mane? Nieko, žinok, nepamenu, negali būti. Bet tai praeitą kartą, kai pas mane šventėm, tu nepaleidi tos skarbelės, visada su jie buvai, aš bandžiau tau išplėšti iš rankų, tu man netgi apsiverkė, man atrodo, kai atėmiau. Ne, žinok, tikrai nepamenu tokios situacijos. Ir aš ten visai neapsiverkiau. Ir tada, kuriam laikui tu dingai, aš pradėjau ieškoti tavęs ir radau savo kambarį po kaldrą su kažkuo besišnekanti, nutraukiau tą kaldrą, ten buvo juodas skribelė. Šito irgi nepameni? Nu, ne, negali būti. Ir visiškai neskamba, lyg aš būčiau tai daręs. Mariu, ar tu pavogi mano juodą skribelę? Nevagiu tavo skribelės, Laurynai, kuo tu mane laikai? Pameni mano juodą skribelę? Ta, kurią taip įsimylėjęs Marius? Aš turiu įtarimą, kad Marius ją pavogė. Nu, jei kas nors norėtų vogti, tai tik Marius. Bet kaip man tai išsiaiškinti? Gal apieškok jo butą? Tu juokauji? Kas aš to? Sveikas, Mariuk. Užeik, galiu? Sveik. Jo, nu užeik. Vaikščiau čia kažkur aplinką, galvoju, o, tugi čia gyveni. Taip. Spontaniškai taip tiesiog galvoju, užeisiu, aplankysiu, seniai labai buvau. Šiaip gal galėjai paskambint, būčiau pasiruošęs. Ai, ne, nesiparingdėjau dėl šito. Kaip pats? Kas? Ką? Nieko. Spinta nauja? Nu, kad ne, kaip ir buvo tokia visada. Ne, girgžda gerai. Kaip čia viduje, o? Striukių magnatas. Kepuryčių. Pasiruošę žiemai, matau, ne? Gerai. Užžiai ką, nežinau. Pasikeitė čia visai pas tave? Ne, kad nelabai gal. Nu, televizoriaus nėra, tai tiek turi pokyčių, žinai. Ką, gal tada, ką, kavos, arbatos gal nori? Fainai, fainai. Kam? Arbatos gal, kavos. Kaip sakai, Mariukai? Kavos, arbatos gal, kažko. Kas? Klausyk, kokią aš tau naujieną pasakysiu. Irma užsiminė, kad vakar naktį tiktais bus prasilenku su Marium. Bet, aišku, vengi jokių kontaktų, nes nežinojo sveikintas ar ne, tai aš paklausiu jos, ar Marius dėvėjo ką nors ant galvos. Jis buvo su juoda skrybelė. Tai ačiū tada, kad įleidai mane viską. Aš turiu, man yra reikalų dabar, turiu truputį išlėkti. Susmatysim tada. Taigi, ačiū, kad aplankėjai, kad užėjai. Ai, be to, sėkmės ieškant tos juodos skrybelės gražios. Sėkmės ieškant tos juodos skrybelės. Jis buvo su juoda skrybelė. Man skrybelė ir mamatė jį. Jam patinka man skrybelė. Jam patinka man skrybelė. Laurynai? Tai aš matau tavo kojas išlys. Ne, jo, ne Laurynas. Čia. Tai, tu mane persekioji, ar ko tu pats dabar nedarbė esi? Ne, nežinau, ponas, apie ką aš nekat, aš tiesiog paprastas praeivis esu, aš ne joks ne Laurynas. Laurynai, tu turi tai pamiršti, supranti? Jau praėjo savaitė ir visa tai daros nebenormalu. Ir iš vis gal Irma bus apsipažinus, gi naktis buvo. Gi Marius tavo geras draugas, jis tau tikrai nemeluotų. Tu nieko nesupranti. Jis dievino mano juodą skrybelį. Nustok. Jis sūkintas vagis yra. Laurynai, nebeskambinėk man. Tau irgi, aš kiek žinau, tau irgi patiko mano skrybelė. Jūs gal susimokę esat, ką? Vagius. Jisai. Tu
reikšmingi. Man reikia šitos medžiagos. Sveikas. Kodėl čia norėsi susitikti? Sėsk į vidų. Ko čia taip viskas dramatiškai, kaip kokiam siubo filme? Aš čia? O, koks į mane panašus vyriškis nuotraukas. Čia tu, asilė? Nori išgirsti tiesą? Aš skrybelės noriu. Aš turiu skrybelę. Tokia pat. Bet ji ne tavo. Ką tu čia svaigsti? Aš iš Amerikos pirkau, čia nėra tokios skrybelės kitos. Aš irgi iš Amerikos užsisakiau per šipzį. Kur? Per shipzy.com užsisakiau ir labai greitai iš Amerikos atsiuntė man šitą nuostabę, labai gražią skrybelę. Lygiai tokią pačią kaip tavo ir aš dėl to labai slėpiau, nes galvau, kad tu supyksi, kad aš užsisakiau lygiai tokią pačią. Tu suknis tas melagi! Tiek metų draugelį kažkokių apsmetinėjai, tu vagio! O, tavo skrybelė. Radai? Ha, viskas ramu. Čia mano skrybelė. Nu. Galėsim būti skrybelių broliai. Tu asilė, kaip tu darysi nusipirkti tokį pat skrybelę? Ačiū šio video remėjui. Shipzy.com. Užsisakyk prekes iš Amerikos pigiau.